Gyvenimo blogas, žiemos džiaugsmai, tiesiog gyvenimas ir žiemos džiaugsmas. Gyvenimo džiaugsmas - tai metų kaita. Pasižiūrėkime, prasidėjo žiema. Seniai neturėjome tokios žiemos. O snygo ir snygo kelias paras. Pasižiūrėkite, kiek daug sniego. Pradžioje jūs matėte mano labai gražų kadagį. Dabar tuojau mes grįšime prie jo. Čia matome tujas. Tujo šakelė nulaužta. Ir va tas gražusis kadugys, kuris pradžioje, galite atsukti filmą atgal, stovėjo išlakus ir išlakus. Ir džiaugsmas, kad atėjo žiema. Ir parodo jos galybę, kad tu žmogau neišlaikysi. Naktį šakos nulūžo ir vienas kadagys žūsta. Kitas kadagys gražuolis išgyveno. Aš džiaugiuosi, kad gamta parodė tokią savo galybę. Kartu niekada tiek daug nematėm sniego. Balta spalva labai reikalinga, kaip ir gamtos kaita. Kokia žiema be sniego. Parodau, koks sniegas gilus. Tiesiog visa koja prasmenga sniege. Ir vėl matome, kiek daug sniego ant medžių, kiek sniego ant stogo ir kaip atrodo visa gamta. Sniegas, gatvė, apsnigtos mašinos. Kai vyras nukasė gatvę, tai po sniegu palaidojo dvi seniai prie mūsų namų paliktas mašinas. Įdomu, kaip jų vairuotojai išvažiuos. Jūs matote, kad dar sninga ir sninga. Bet gatvės kaimynai šaunuoliai. Gatvė nusikasė. Dar vienas žiemos džiaugsmas. Nusikasti sniegą. Priimkite mano žodžius kaip meditaciją. Išklausykite viską. Pasižiūrėkite visą video. Jūs pajusite vidinę ramybę, kad susiderinate su metų kaita ir jums gera, kad pamatėte šitą gamtos grožį, o kartu pamatėte stichiją, stichijos jėgą, stichijos, prieš kurią nepasiginčysi. Vieną dieną vanduo, kuris gali būti trijose būvose, garai, skystis arba užšalęs sniegas, vietoj lietaus iš dangaus pradeda kristi snaigės. Jos priduoda stulbinamą grožį, pakeisdamos visą aplinką. Bet kartu, kaip matote, ta mūsų stichija yra antie galinga, kad netgi po pastogę esančius dalykus aptraukia šerkšnu. O štai aš, vidūnė Dalia Sekmokienė, mėginu eiti pažiūrėti savo nulaužto gražuolio kadugio. Atsukit filmą atgal ir patys pirmi kadrai bus būtent jis. Tiesiog sniegu neįmanoma eiti, klimpstu. Todėl atsigulu, nes taip labai labai smagu. Tada dar teks ant to sniego pagulėti. Sniegas minkštutis, todėl einu laiminga, laiminga, kad sninga.
kad tiek daug sniego. Kad Gyvenimas tiek daug žiema. sniego. Ir jis sninga, sninga ir sninga. Sninga ir sninga ir sninga. Tiesiog džiaugiuosi. Tai yra žiemos džiaugsmas. Kad tu gali paropoti tuo sniegu. Kad tu gali, nors sakydamas ojojoj, perlipti per pusnis, atsistoti ant kojų ir atsidurti prie savo namų durų.